Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Labas. Labas, mylasis. Kaip, žinai, kaip bažnyčiai po mišių daro? Nu. Per mišias, tai yra toks momentas, kai turi atsisukti. Ai, jo, ir visiems. Tai va, aš esu, sėkmės. Sėkmytės ir tau. Sėkmės ir jums, ir šio mes laidą baigiame. Ai, mes pamiršom reklamą, dabar reklama. Va, mane apgaus, nieko panašaus, šį kartą iš tikrųjų. Štai, gavau dovanų šios marškinėlius. Taip. Iš mūsų gero draugo ir patrono Nikolajaus Novokrašėnovo. Jie jos pradėjo gaminti specialiai po viso šito skandalo. Taip. Ir norintys įsigyti, einate Facebook'e į puslapį Legendos nemiršta. Taip, mes tam dar daug labiau. Jo, ir randate visus kontaktus ir koordinates, kur galima nusipirkti. Ten buvo Mikalojas Konstantinas Čiurionis. Ten buvo Jonas Noreika. Vietra, teisingai. Gerai, temas matote. Pradėsime nuo pirmos temas, kuri vadinasi Baltijos kelias ir fašistinės Lietuvos atkūrimas pagal Bernardą Gailių. Čia Audrius turi labai daug ką pasakyti ir aš manau, kad aš daug kur pritarsiu. Va, kadangi šiandien kaip tik Baltijos kelio metinės 30-osios visur minime, na ir ta proga geri žmonės įkėlė į Facebooką nuotrauką. Baltijos kelią Sovietų Sąjungos aukščiausioji vadovybė pasveikino aukščiausių lygių. Tai vadinosi TSKP centro komiteto pareiškimas, Tarybų Sąjungos komunistų partijos centro komiteto, tai yra aukštesnės valdžios tuo metu Sovietų Sąjungoje nebuvo. Ir jie padarė pareiškimą apie mus. Dėl padėties tarybinio Pabaltijo respublikose. Taip. Na ir visko necituosim, bet vat keletas skanių tokių vietų. 1989 metų rugpjūčio 23 dienos įvykių organizatoriai pasistengė įkaitinti nuotaikas iki tam tikros nacionalistinės isterijos. Kai kur atsirado organizacijų, kurios primena buržuazinių laikotarpio ir fašistinės okupacijos laikų politinės formuotės. Dėl destruktyvių, antitarybinių, jėgų veiklos, nacionalizmo atmosferos ir respublikų valstybinės valdžios lygių buvo priimti antikonstituciniai aktai, kurie prieštarauja federacinėms mūsų valstybės principams ir kuriuos numatoma kitų tautybių žmonių sudarančių šių respublikų gyventojų dalį diskriminaciją. Dėl to, kas vyksta Pabaltijoje, sielojasi visa mūsų šalis įvairiausių tautybių žmonės. Centro komitetas gauna vis daugiau laiškų, pareiškimų, kitos informacijos apie tai, kad dėl ten vykstančių įvykių labai sielojasi ir patys lietuviai, estai, latviai, paprasti žmonės neužsikrėtė nacionalizmo virusu. Ja. Aš labai sielausiu, atsimenu. Jo, visi mes sielojomės, bet tu žiūrėk, algi, formuluotės tai kokios. Juk mes dabar tą patį girdim, supranti, nacionalizmas, fašizmas, nepritarimas Europos Sąjungos federalizmo idėjoms. Na, žiūrėk, juk jeigu mes paimsim tokį, jau dabar gerai žinomą lietuvišką antifašistą kaip Bernardą Gailių, kuris iš pradžių paskelbė, kad jis išvelgė daug fašizmo apraiškų Lietuvoje, o šią savaitę surašė jau tokį programinį dokumentą, kuriame jis išdėstė, kas jo supratimu yra fašizmas. Tai yra labai įdomu, kadangi mes aną kartą ginčiojomės, kai aš sakiau, kad fašizmas yra neapibrėžtas iki galo. Tu nesutikai. Aš nesutikau ir nesutinku iki šiol. Pas Bernardas Gailius teigia juodo ant balto. Visų pirma, reikia pripažinti, kad fašizmas sunkiai apibrėžiama doktrina. Taip, aš laikau, kad yra fašizmas siauraja prasme, musulininė ir plačiaja. Jo. Jis ir būtent daro plačiaja prasme. Right. Čia aš cituosiu jį, o paskui, kai pradėsiu savo komentarus ir paaiškinimus, aš kart pasakysiu, kad citata baigėsi. Gerai. Right. Atsižvelgdamas į tai siekiu formuluoti maksimaliai tiksliai. Kalbu apie fašizmo bruožus, atspindžius ir net pėdsakus šiuolaikinėje politikoje, istoriškai fašistinės idėjas ar elgesio modelius, kurie šiandien gyvena naują gyvenimą. Pirma ir pati svarbiausia fašistinė idėja yra visuomenės mobilizavimo idėja. Ši idėja kyla iš fašistinio istorijos suvokimo, kad tai nuolatinė kova dėl išlikimo. Atlaikyti tokios kovos iššūkius gali tik mobilizuota, valstybėje glaudžiuosi susitelkusi tauta. Taigi, tai, kas įvyko prieš 30 metų Baltijos šalyse, tai buvo fašistinis tautos mobilizavimas. Dar daugiau tai, kas šiandien vyksta Izraelyje, yra fašizmas? Absoliutus. Mhm. Suprantate, tai iš esmės sąjūdis, kuris mobilizavo tautą į kovą už valstybės atkūrimą ir išlikimą kaip nacijai. Nacionalizmas. Jo. Fašizmas. Pagal Gailių tai yra fašizmas. Mane stebina Bernardas, tiesiog. Tai palauk, tai čia kaip pirmas požymis. Right. O jisai pas jį penki yra tokie. Right. Taigi, antras požymis.
Ši visuomenės mobilizavimo idėja natūraliai skatina kurti valdančiąją klasę. Tai antrasis fašizmo bruožas, kurį galima išvelgti šiuolaikinėje politikoje. Kareivius į istorijos mūšius turi vesti karininkai profesionalai, gerai išmanantys tą visuomenės gyvenimo sritį, kurią jiems patikėta vadovauti. Fašistų manifestas numatė sukurti nacionalinę ekspertų tarybą, kurią šiandien pavadintume profesionalų vyriausybę. Fašistai niekada neslėpė siekio kurti griežtą valstybės hierarchiją, o jos viršuje įkurdinti žmonės, kurie, kaip šiandien pasakytume, turi pakankamą kompetenciją valdyti valstybę. Taigi, ministras Rokas Masiulis, kuris buvo nepartinis profesionalas vyriausybėje, yra pats gryniausias fašistas. Zihai. Dalia Grybauskaitė, kuri buvo taip pat absoliučiai nepartinė, atėjusi iš profesionalių valdymo struktūrų, pagal Bernardą Gailių, buvo pati natūraliausia fašistė. Ir apskritai visi šitie per 30 mečius išauginti valstybės valdymo profesionalai tiek politikoje, tiek valstybės tarnyboje, kurie sudaro mūsų taip, valstybės elitą, pagal Bernardą Gailių, yra fašistai. Hei, Hitler. Kas yra juokingiausia, kad pas Bernardas Gailius, dar prieš keletą metų, kai rašė tą savo legendą apie Jamesą Bondą ir jį pristatinėdavo, tai pateikdavo Jamesą Bondą kaip valstybininką. Tai yra labai akivaizdžiai referuodamas į tą Januškos valstybininkų grupuotę, aplink kurią jis ten irgi truputėlį trynėsi, kaip teigiamus personažus. Taigi tai yra profesionalus, kurie pretendavo valdyti Lietuvą nuo užpakalinės sėdynės. Tai vadinasi, Bernardo Gailiaus draugai taip pat yra fašistai. Hei, Hitler. Trečias skyrius. Oligarchinės mąstymas nulėmė glaudų fašistinių organizacijų ryšį su stambiais verslininkais. Trečiai ir šiandien pastebėjama fašizmo pėdsaka. Fašistinės politinės organizacijos visada buvo taip reikšmingai verslo remiamos, kad atrodydavo kaip nuosavybė, kaip konkrečių verslininkų turtas. Liberalų sąjūdis! O pats Bernardas Gailius tiesa, jis ten buvo trumpam įstojęs konservatorius, bet šiaip tai jisai prie liberalų kaip žmogus yra. Jis šiandien ne konservatorius? Ne, jisai pasitraukė. Čia kaip aš, bet aš dėl kitų priežasčių. Ja, tai taip, jisai, bet jisai visai pasitraukė. Tačiau taip jisai buvo Gabrieliaus Landsbergio šaukimo profesionalas, pretenduojantis į švietimo ministro vaidmenį ar kultūros ministro. Taip sakant, pas Bernardas Gailius pretendavo tapti tuo profesionalu, kuris valdys valstybę, tai yra pas būti fašistu. Bet kadangi netapo, tai dabar smerkė fašizmą. Toliau, ketvirtasis fašizmo atspindys Lietuvoje ir už jos ribų yra augantis nusistatymas prieš politinės partijas. Partinis susiskaldymas, kadangi jis prieštaravo propaguojamai visuomenės mobilizacijai, visada buvo viena iš svarbiausių fašistų demaskuotų blogybių, siekis užbaigti partinės rietenas ir konstruktyviai dirbti tėvinės labui, buvo ir tebėra fašistinės politinės minties paveldas. Taigi, kada Sąjūdis savo pirmajame suvažiavime priėmė doktriną, kurios pirmas punktas buvo už vienybę prieš skaldymą, tai Sąjūdis paskelbė fašistinę doktriną. Kada Valdas Adamkus, Dalia Grybauskaitė, o šiandien ir Gitanas Nausėda kalba apie bendrą nacionalinę politiką ir prieš siaurus partinius interesus, bet Gitanas Nausėda tai bukvaliai pakartojo vakar. Nausėda. Gerai. Adamkaus vardo konferencijoje jisai labai aiškiai pasisakė, supranti, prieš siaurus partinius interesus, formuojant valstybės nacionalinę politiką užsienio srityje. Taigi, Sąjūdis, Landsbergis, Adamkus, Grybauskaitė, Nausėda, visi pagal, yra fašistai pagal Bernardą Gailių. Zihai. Toliau. Yra susiformavęs naujas geresnės demokratijos idealas. Lemiama daugumą iškovojusi vieną partiją, kuris suformuoja veiksmingą vyriausybę ir suteikia naują įkvėpimą nuo liberalios demokratijos pavargusiai valstybei ir tautai. Taigi, Britanija, kurioje visados vyriausybė formuoja vieną partiją, Jungtinėse valstybėse, kuriuose vyriausybė formuoja vieną partiją, Japonijoje, kurioje iš vis ten daugybę metų valdo vieną partiją, aš jau nekalbu suprasti. Ne, Vokietijoje, ten koalicijos seniai. Bet Prancūzijoje irgi buvo šito dalykų. Na, aš jau nekalbu apie Lenkiją, kuris seniai žinoma fašistinė ir tą superfašistą Orbaną, supranti, visur ten yra fašizmas, fašizmas, fašizmas ir dar kartą fašizmas. Taigi, tikrosios demokratijos paieška yra paskutinis penktasis fašizmo pėdsakas, kurį Bernardas Gailius išvelgė šiuolaikinės Europos ir Lietuvos politikoje. Fašizmo idėjinis paveldas kabo iš viso Lietuvos politinio lauko kaip rūkštaus lietaus debesis. Taigi, ieškai demokratijos, tu esi fašistas. Ir žinai, bet kai paskaitai apie tą paveldą, kuris kabo virš kažkur, tai man žinai, susiformavo toks eilė raštukas. Nors šiaip jau užprastas poetas, bet čia kažkas išėjo. No. Parudavę mūsų dienos, vien fašizmas kurdairais, siaubo pasakas mažiesiems, seka Gailius vakarais.
Nu, šiaip panašu į Tomkaus laikų šluotas poeziją, tai, bet tiek to. Tiek to. Bet supranti, Algi, čia dabar pakalbėkim truputėlį rimčiau. Žinai, galima šaipytis, galima ne. Taip. Bet tai, kai išdarinėja savo rašliavom Bernardos gailius, yra visiškai nejuokinga. Ir labai neatsakinga. Kadangi, imant formaliai, kaip jau minėjau, vadinasi, tai yra visuomenės veikėjas, publicistas, pretendent, vienos iš didžiausių partijų pretendentas į vyriausybės ministrų kabineto narius. Tai yra, jisai jau... Yra, gali būti bet kur užsienyje pristatomas kaip vienas iš lietuviškojo establishmento atstovų. Taip. Ir štai tas lietuviškojo establishmento atstovas rašo apie Lietuvoje užgimstantį fašizmą, kuris yra visur. Tai šiandien apie tai supranti, jisai rašo Delfyje, rytoj jo tekstus išvers į anglų kalbą kokią nors LRT LT svetainį, kuri baisiai mėgsta tos dalykus paleisti, poryč jį pradės cituoti politiko ir kiti, ir tada jau prasidės standartiniai rašymai visuose kairios minties portaluose ir leidiniuose apie tai, kad Lietuvos intelektualai kalba, jog Lietuvoje užgimsta ar atgimsta fašizmas. Ir toliau bus rodomas, supranti, kad į fašizmo požiūrius, tai būtent visi sąjūdžiai, konservatoriai, Landsbergiai, visas Lietuvos politinis elitas. Bla, bet tai yra iš tikrųjų nejuokinga. O mes dabar sėdėm to, bet tai, šiek, iš esmės tai, ką jisai surašė apie, ta, apie tai, kas yra fašizmas, tai man iš karto priminė, Sovietų sąjungai buvo baudžiamajam kodės toks 58 straipsnis už antisovietinę veiklą, kuriame nebuvo jokio aiškaus apibrėžimo, kas yra ta antisovietinė veikla, ir prie kurios buvo galima pritemti bet ką. Pradedant tuo, kad pavyzdžiui, užgesant viešbučio fasado porą raidžių ir vietoj Leningrad išėjo Leningrad, Leninas niekšas. Ja. Va, tai, ir iš karto yra pretekstas tampyti, supranti, visą viešbučio vadovybę, žinai, o jeigu kažkam norisi į tą vietą, tai galima žmogų atleisti. Ir baigant, supranti, visais Solženicynais ir visais kitais žmonėmis, supranti, nes kada nėra nieko aiškaus, tai tinka viskas, jeigu to žmogus nepatinka, pas gailių lygiai taip pat. Tai čia jau nekalbant apie tai, kad pats gailius yra vadinamojo gailių klano narys, jeigu taip gailių klano premiją teikia. Ir prieš gerus 20 metų jie laidą per televiziją turėjo, kuri vadindavosi, ar jūs norėtumėt būti klano nariu? Va, čia maždaug, klaninė visuomenė, tai yra fašizmas. Žiūrėk, truputis off topico, chronologija. Jisai, taip. Kiek aš atsimenu, leptelėjo tą pirmą leptelėjimą prieš porą berods savaičių, ne? Jo. Ir ar nėra taip, kad kai jisai gavo atoveiksmį, jis dabar neturi kur trauktis ir dar su aršėjo? Neklausyk. Nes tai, kad tu citavai čia ir dabar parašyta, ne? O, taip, čia šią savaitę. Čia antras jau tekstas jo. Žiūrėk, klausyk, jisai pats iš karto pasakė, kad jisai tą savo mintį vystys. Taip, kad čia yra akivaizdžiai suplanuota straipsnių serija. Ir dar žiūrėk, jisai čia dalyvaus visokiose idėjų festivaliuose, kurio ir kituose vietuose, tai jis dar nuo senos pašnekės apie fašizmą atgimstantį. Tuo labiau, kad jisai iš savo bendraminčių rado daug palaikymų. Supratyti, čia tikrai ne juokas. Sakome, mes galim pasikikenti, žinai, kad kvailysčių prirašė, bet tai nėra kvailystės. Kaip be būtų liūdna. Talbau, kad, na, suprantė, iš esmės jisai pavarė didelę riebę fake news apie Lietuvą. Taip, sutinku, aš tiesiog neturiu to, ką priežiūrėjau. Nu, taigi, supranti, ne vienas Bernardas Gailius šią savaitę gamino fake news.